Savaitgalį šį kartą prasideda anksčiau. Atvykom į Ilgio ežero 13 sektorių. Pradedam ruoštis žvejybai. Tai šią savaitę pagal žvejų pagavimo rezultatus žuvys nebuvo labai aktyvios. Na, bet tikimės, kad saulutį šildant žuvys aktyvės. Kol kas vyksta pasiruošimas žvejybai. Tai va, tikimės per kokią valandėlę kitą įsikursim. Žvejoju dviem meškerėmis, tai taškus irgi pasidariau atskirus. Tai dešinioji meškerė užmesta yra toliau, 80 metrų atstumu. Na, o kairėje meškerė pasirinkau trumpesnę distanciją ir užmetęs ant 60 metrų. Sužinojęs apie mano testą, Kęstutis paruošė štai tokių raugintų riešutų. Na, tai vieną tašką būtent jauką dėsiu juos. Tai šauniai surūgo su cukrum. Na, o į kitą dėsiu iš anksto paruoštų. Štai va tokių tigrinių riešutų, kurie jau yra paruošti naudojimui. Na ir pasižiūrėsim, ar tai yra, reiškia, kažkoks skirtumas žvejybos rezultatai. Na, o kitą jauką ruošiu su štai šitais. Va, reiškia, Kęstutis čia su cukrum jos suraugino. Senai jau tokių riešutų nebuvau matęs. Labai gerai paruošti. Na ir šitos, reiškia, gleivės, kurios susidaro rūgimo metu, yra papildomas atraktorius karpiams ir veikia juos kaip papildomas apetito stimuliatorius. Esu jau išbandęs juos, kažkada seniau naudodavom tokius. Na, o kaip paruošti riešutus, kaip juos, tarkim, surauginti pačiam, tai padarysim atskirą video ir parodysim, kaip tai galima padaryti. Ir kas norės užsiimti, tikrai gaus naudingos informacijos ir galės tą daryti namuose. O! Opa, ba! Yra kibimas! Geras! Geras! Šeriam prieš naktį, naudosim tigrinius riešutus pašėrimo metu. Tai, kaip minėjau, bus rauginti ir paprasti. Pasižiūrėsim, ką naktis mums čia išburs ir kuris taškas duos didesnį žuvies aktyvumą. Na, o šitą gražuolį pasversim, nupavyksluosim ir paleisim. Labai smagu atsidaryt. Tuomet žinai, kad tavo taškai žvejybos veikia. Karpis gražuos, sveikuolis. Ai. Užauks ir chimamkos. Na, o mes ko palinkėsim sau, tai turbūt, kad 25 plus pakviestų.
paveiksluojam ir fotografuojam naktinius laimikius. Tai šitas kol kas nesvertas, bet įspūdingo grožio karpis ir didžiausias naktinis. Tai pasižiūrėsim, kiek iš jas sveria. Gražus, senai tokį ilgį pagavęs. Pabandysim pasverti. Tai mūsų svarstyklės jau yra nutarintos. Reiškia, atmestas sverimo maišo svoris. Na ir parodys mum, kiek sveria šitas žuvėliokas. Prašau, 17 plius. Geras. Geras. Paleidinėjom mūsų dručkį. Kol kas didžiausia žuvis mūsų. Gražus. 17 kas. Štai koks. Ai. Jau nori į laisvę. Kaip nori į laisvę. Davai tu mum. Nu va, paskutinis mūsų iš trijų naktinių žuvų herpes pasvertas. Tai šitas triliktukas, vidutinis, vidutinio dydžio. Ar ką mes jį dabar gražiai paleidinėsim. Va, jis nekantrauja, pailsėjęs jisai čia per naktį. Oi. Oi. Nakties metu karpiai kibo kaip pašėlė. Atrodo, kad pagal grafiką, kas keletą valandų po kibimo. Na, o į dienojus kibimai liovėsi, žuvies aktyvumas nuslopo ir visą dieną nei pip. Atrodo, kad būtų kas signalizatorius išjungęs arba karpiai pasiėmė pertrauką. Tai testukas, kurį atlikinėjau su tigriniais rieštais, įdomumo dėliai pasakysiu, kad 4 kibimai iš 5 buvo iš taško ten, kur šėriau raugintais tigriniais rieštais. Ačiū Kestučiui už gerą rieštų paruošimą. Na, o vienas kibimas buvo standartiniais iš pakuotės rieštukais. Kitą savaitgalį vėl atvyksiu į šitą sektorių, tai jau galbūt nenaudosiu cielų riešutų, naudosiu traiškitus, na ir pasižiūrėsim, ar kokie rezultatai bus šituose taškuose. Be abejo, gali būt, kad kibimai intensyvumas ir kibimų skaičius priklauso ne tik tai dėl jauko ar tigrinių riešutų, bet ir dėl atstumų, nes iš taško, iš kurio pagavau, didžiąją dalį žuvų, tai jis yra toliau 80 metrų iš dumblo ir gilesnis jis yra. Na, o taškas, kuris davė vieną žuvį, tai yra 60 metrų atstumų nuo kranto. Tai galbūt skiriasi pagavimai ir dėl atstumo. Tai kitą savaitgalį jau turbūt bus paskutinė mano žvejyba. Labai norėtųsi dar ilgi susikaut su 20 plus kilogramo karpiu. Tai nežinau, jeigu nepavyks, tai gal teks sesijas ir kartuoti, kas čia žino. Na, o dabar skubam šertis karpius prieš vakarą. Tikimės, kad vakarėjant ežeras atgis, žuvies aktyvumas padidės, na ir kibimai tęsis.
Joba. Va, koks gražuolis pas mus. Apsilankė. Tai rudeninės ilgio žūklės tikrai turi savo žavesą. Ką? Svarbiausia, pasirūpint žuvukais. Turim čia antiseptiką. Tai šį kartą žvejybą baigiam. Visą sugavom 7 žuvis. Tai labiausiai iš viršūnėlių pasiteisino slypos viršūnėlė, kaip ir aną savaitgalį. Kitą savaitgalį vėl grįšiu į šitą patį sektorių. Tai jau bus šiek tiek gal ir labiau vanduo pravėsęs. Tai tikiuosi, kad pavyks vis dėlto susikaut su didžiaisiais ežero karpiais. Laiką praleidom super. Vanduo šiltas dar, tikrai galima žvejot. Na, o mes po truputėlį ruošiamės namo.